to pasako Andriuką. Andriuką pasako. Gyvena tėvus ir motina, turėjo 2 vaiko, Andriukų ir Onytį. Motina mirė, tėvus apsivedė, laumė raganų. Dabar to laumė raganų pabuva kiek, ingi nekinči tų vaikų. Ir jie nesinorėjo Andriuką mėsos. Liepė tėvai, vaik, papjauk Andriukų ir ją išvirkit mėsos. Nu kągi, užgirda ir Andriukus sužinoja. Andriukus išėjo miškun, įlipė aglon. Andriukus tėvus pasiėmė šautuvų ir eina su šautuvu. Eina tėvus su šautuvu, Andriuką šaut. Andriukus pamatė, kad tėvus ateina su šautuvu. Kur tu, tėvutis, vaikščioji, paskum tavi žvėrelė bėgioji. Andriukus tėvus pasižiūrėjo, kiškis laikė, nušovė kiškį, Andriuką nešovė. Parnešė namon, jo duktė išgatavoja tų kiškį, tiek jos skaniai prieskonių pridėję ir rebė, tėvus eina žmonos kelti. Nuvėję kelią, eik, jau Andriuką yra mėsos. Tik atėję, prasdarė duris, matau žodžiai raganas. Fui, čia ne Andriuką mėsų, fui, čia ne Andriuką mėsų, jame reik, duokit Andriuką mėsos. Nu, pastėla škandalas, nebekur tam tėvui, ne tai dukterė kūt. Pasiėmė tėvų šautuvėlį ir eina verkdamas. Dabar šaus Andriuką. Andriukus pamatė ir vėl. Kur tu, tėvutis, vaikščioji, paskui tavi žvėrelė bėgioji. Jis jau nori, kad žvėrelį šautų. Tėvus tapt, į nušovė Andriuką, Andriukus šliaupt, žemėn iš aglos. Tėvus paverkė apkabinis, pasiėmė į nešą, parnešė ir sesuo verkė. Bet kągi darys, stundėja puodun dideliam, be jokia prieskonė, jį išvirė, padėjom stalą, eina tėvus kelti, eik dabar jo Andriuką mėsų. Tik prasidarė duris, atėjo, šatatata, gardė Andriuką mėsą, šatatata, taip tiesiog jėdu, nebevalga jau, kaulalis per lungų jį išmetu. Sesuo išėję Andriuką, kaulalis surinka, balton skarialon sudėję, po karvelį padėję, karvelis ir išperėję Andriukų. Vėl Andriukus gyvus iš tų kauliukų. Ir dabar Andriukus jau vėl miškun, jis jau bijo pasirodyti činai, vėl įlipė aglon ir buvo sėdžia aglai. Užgirda atvažiuojantį kelis partų miškų. Dabar Andriukus lipordė, many būtis nušovė, laume raganų suėdė. Mana kaulalis per lungų išmėtė, mana sejūla išėję, balton skarialon sudėję, po karvelį padėję, many karvelis išperėję. Ponas tasai, kurmanai, stabdyk arklį, kokie čia paukštė taip gražiai giedu. Mesk gelumbės retymų, vežė pilnus ratus gelumbių. Kaip metė gelumbės retymų, gal numušytų paukštį. Andriukus kuopti ir užturėję, įtūri retymų gelumbės. Jo gelumbėtabais buvo brangi seniai. Na, dabar jį nuvažiavo, paukštas nenumušė. Išgirda atvažiuoja kitas, vežu šilkų, retymų pridėjus čėlus ratus jau. Dabar vėl Andriukus, lipordėlį, many tėvutis nušovė, laume raganų suėdė, mana kaulalis per lungų išmėtė, mana sejūla išėję, balton skarialon sudėję, po karvelį padėję, many karvelis išperėję. Vėl ponas stabdyk arklis, mesk
šilka retimų, gal numuši, kokį paukštę taip gražiai gėdo. Kaip metė Andriukas kopt ir tų turi. Ir nuvažiavo ponas, nenumušė paukštės. Dabar vėl užgirda atvažiuojant už kiek laiką, dar čia jau vežu girnapusių pridėjus, pilnus ratus, girnapusės, kaip ir akmenai, tada jos barško. Andriukas vėl lipordėlį, many tėvutis nušovė, laumė raganų suėdė, mana kaulalis per lungų išmėtė, mana sejūla išėja, balton skarelon sudėja, po karvelį padėja, many karvelis išperėja. Vėl tas ponas stabdy karklis, kokie čia paukštė taip gražiai gėdo, mesk girnapusį, gal numuši, kaip metė Andriukas ir tūštorėja. Dabar nuvažiavo, sulaukia vakarą, Andriuka jau norėsi namo pareiti. Parėjo namo, užlipė ant aukštą per kopėčius. Ir dabar rytą, kai visi atsikėlė, apsilibė, pavalgė, susėda šnekėtis. Andriukas tik išeik, tėvutė, ir išeik, tėvutė, ir išeik. Tėvas, kas čia dabar Andriuka balsas, Andriuka balselis. Išeinu Andriukas ant aukštą, gelambės retimų užtėse ant tėvą. Tėvas linksmu šutinėdamas gryčin. Tada laumė jau pakabina snapų jau, tyli, susiraukus. Išeik, sejūla, ir išeik, sejūla, ir išeik. Išeinu sejūla, Andriukas šilpų retimų užtėse ant sejūlas. Ton vėl linksmi šutinėdama grįžin, laumė jau taip snukį pastatys. Išeik, mučetėla, ir išeik, raganėla, ir išeik. Kaip susidžiaugia, tik straik, išlakia. Akmenų girnapusį, kaip duos galvom ir su tų patų. Laumė užmušė. Tuoj nulipė Andriukas, išlakia tėvus, visi laumė ištimpa duobę, iškasė, pakavoja ir nebėra, jie visi gyvena. Ir aš tai buvau, midų vynų gėrių, net per barzdų varvyje, kaip pastumė, net čia atredėjau ir jums pasakų sako.